su aktoriumi Jokūbu Bareikiu ir Evelina Sašenko į sceną žengia Lietuvos muzikos pažiba, kompozitorius, muzikantas Andrius Kulikauskas. Ir šiandien šis trio atlieka Andriaus Kulikausko dainą. Sutikime. Jokūbas Bareikis, Evelina Sašenko ir Andrius Kulikauskas. Dar vienas teatrališkas pasirodymas. Kamgi nepatinka teatras? Tikrai labai daug kam, bet turbūt labiausiai mūsų komisijos pirmininkui profesoriui Donatui Katkui. Todėl pirmiausiai ir kreipiamės į jį. Aš norėjau, Andriau, sakyk, čia tavo aranžuotė, jo? Taip ir norėjau pasakyti. Sodri, įdomi,
viskas taip labai gražiai, man labai patinka tas visas tokie dalykai. Labai gražu, aš Kulikauskui rašau 10, Sašenko rašau 10, Bareikiu rašau 9,5. Ir bendras aritmetinis vidurkis yra vis tiek arčiau 10. Jūs labai teisingai mokat skaičiuoti. Ar pinigus irgi taip skaičiuojat? Pinigus skaičiuojat dar geriau. Supratom, profesorius Donatas Katkus parašė šiai porai 10. Pažiūrėsim, kiek parašys ponia Nijolė. Mielas maestro Kulikauskai, jūs esate toks vipas, kurį aš irgi norėčiau pasikviesti, tik kad aš nedainuoju. Jūs esate nuostabus kūrėjas. Ir tokio svečio, ir tokio vipo ir aš norėčiau. Man tai tobula. 10. 10 balų iš ponios Nijolės. Agnė Armoškaitė ir Karolis Ramoška. Ir dėmesio su jais šiandien į sceną žengia LNK projekto Kviečiu šokti nugalėtojai Vadimas Šuško ir Laura Valytė. Jūsų dėmesio paskutinis, bet neprasčiausias šio vakaro pasirodymas. Sutikite. Užsimerkiu, bet nemiega. Suskaičiuoja lango laikrodžio dūžiais stiklo šukėm atkeliauja tuštuma prisėda šalia. Kad būtų
Vytis, Vadimas ir Laura. Nijolė, pirmiausia noriu klausti jūsų, kaip jums šis visai dar kitoks pasirodymas nei iki šiol matyti? Ir dar geresnis negu iki šiol matyti. Toks yra gyvenimas. Matai gerą, juo žaviesi, bet čia už horizonto dar geresnis. Ir čia yra 10 ir ką čia daugiau bešnekėti. Ačiū, Nijolė. Kristina. Fantastika, nuostabu. Dieve, ačiū už šitą numerį. 100. Ačiū, Kristina, už labai aukštą vertimą. Žilvinai, šiandien jūs esate preciziškai griežtas. Ar toks pats būsite ir šiai porai? Ne, nebūsiu. Ačiū jums, 10. Fantastika, nuostabu. Donatai Katkau, prašysiu jūsų rezumuoti šio vakaro pasirodymą šį ir kaip tikras komisijos pirmininkas tarkite lemiamą galutinį žodį. Aš visą laiką norėjau rašyti 10, bet teks parašyti 10. Fantastika, nuostabus šio vakaro finalas su 40. Ačiū mūsų komisijai.